Rugpjūčio antrą dieną Telšių rajono savivaldybėje vyko neeilinis savivaldybės tarybos posėdis. Jo metu tarybos nariai sprendė klausimus dėl Telšių rajono savivaldybės administracijos direktoriaus Sauliaus Urbono, mero pavaduotojo Kęstučio Gusarovo ir darbo partijos deleguotų savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojų Kęstučio Anglicko ir Rimanto Žebrausko atleidimo. Telšių rajono savivaldybės tarybos narys Tomas Katkus mero Petro Kuizino klausė, kodėl posėdžio darbotvarkė yra pakeista. Nemačiau iki šios dienos, kad mūsų susiformavusi dauguma. Politikoje yra taip priimta, kad yra mažuma ir dauguma. Kadangi šitie jūsų siūlymai susiję su tuo labai tamtai, save, kiek žinau, konservatoriai kada laiko opoziciją, ir rašiškai tai parodo teikdėmi tarybos nario Bacevičiaus kandidatūrą į antikorupcijos komisijos pirmininkus. O patys konservatoriai siūlo į daugumos politinių postų užimti. Tai čia gaunasi tokia sumaištis, maišalinė, kurioje paklysti labai nesunku. Kitas momentas. Jūsų parengtai darbotvarkėje buvo parengtas sprendimas ir siūlymas patvirtinti tarybos narį Arvydą Bacevičių iš korupcijos komisijos pirmininkų, bet nebuvo sprendimo projekto paruošto atleisti tą pirmininką. Tai tokie motyvai ir tiesiog privertė mane pertvarkyti šitą darbotvarkę, bet jūsų siūlymas yra išgirstas. Tarybos narys Juozas Butkevičius siūlė Telšių rajono savivaldybės reikalus aptarti kavinėje. Einame iš čia į portą, ten visiau, aš statau visiems provokalo laus ir aptarime, kaip mes galėtume šį rudenį naudingai praleisti Telšių rajono naudai. Kokius klausimus teikia vieni, kokius pasiūlymus teikia kiti, kaip suplanuojam biudžetą, kaip nagrinėjam klausimus kitus, kuriuos reikia nagrinėti, štai girdžiu. Šilumos ūkis, bokalas alaus yra geriau negu tas būtas laikas čia leidžiamas dabar kokiais klausimais. Tarybos narys Almantas Lukavičius sakė, kad opozicijai prieš teikiant siūlymus derėtų pasidomėti vietos savivaldos įstatymais. Tarybos nario Algirdo Bacevičiaus nuomonė, meras Petras Kuizinas politinės sumaišties Telšiuose sukėlėjas. Jūs padarėte maišalinę, kaip dabar? Aš buvau pasirašęs, aš sutikau su tą darbo tvarkę. Sutikau, dabar jūs kolekcijų padarėte, žmonės nori išėti iš salės. Jūs nori, kad žmonės išėti iš salės, dabar ruošimės posėdžiai, įsivaikščiausim išėti iš salės, rinksim iš kažkokių kelių savaičių, laikas eina, jūs gaunat atlyginimus, didžiulius, jums laikas yra sąjungininkas, o mes esame eiliniai stebėtojai. Mes norim spręsti problemas. Meras Petras Kuizinas papasakojo apie susidariusią politinę padėtį Telšių rajono savivaldybėje. Poreikis atstatydinti politinį ir drįstu teikti profesinį pasitikėjimą praradusių administracijų direktorių sąlygojo šiandieninį posėdį, kurio niekaip kitaip nepavadinsi, kaip keršto akcija. Nekartą suminėjęs pasikartosiu ir šiandien, socialdemokratus aš ir toliau regiu kaip savo partnerius, su kuriais galiu ir noriu dirbti. Visa problema slypėjo ir tebeslypi viename žmoguje, o ne visame Telšių socialdemokratų skyriuje. Netinkamai besilginti žmogus privalo suprasti, kad problema slypi būtent jame. Ne manyje, kaip ne kartą bandė įteikti kitiems. Savo nuomonės dėl administracijos direktoriaus aš nekeisiu, o pastarieji įvykiai tik patvirtino, kad buvo teisus, siekdamas atstatydinti į asmenį iš užėmimų pareigų. Tarybos narių dėka administracijos direktorius išsaugojo pareigas ir galima jų šią paslaugą tiems tarybos nariams, jų politinės ar asmeninės aplinkos žmonėms atsilygino biudžetiniais užsakymais. Pabrėžiu tai, ką dabar esu tvirtai pasiryžęs atskleisti, yra ne kaltinimai, o įtarimai, galimi įtarimai. Vienas iš čia esančių tarybos narių, priklausantis konservatorių partijai, vadovauja statybiniai bendrovei. Posėdis dėl Sauliaus Urbono statydžimo vyko gegužės 15 dieną.
O jau gegužės 23 dieną ši bendrovė gavo pirmąjį užsakymą šiais metais virš 11 tūkstančių eurų. Tarybos narys Algirdas Bacevičius merui Petrui Kuizinui priekaištavo, kad šis dėl tokių įtarimų nesikreipė į atitinkamas institucijas. Dauguma tarybos narių bandė neigti protegavimo įtarimus. Tarybos narės Jolantos Rupeikienės nuomonė, susiklosčius tokiai politiniai padėčiai, iš Telšių rajono savivaldybės valdžios turėtų trauktis visi. Dabar, kai sutiko dvi didžiosios frakcijos, mes pamatėme ir sužinojome, kaip buvo piktnaudžiaujama valdžia ir žmonių pasitikėjimu. Kartu su 13 tarybos narių pasirašiau prašymą sušaukti neeilinį posėdį. Negaliu toleruoti apgavystės, noro apžaisti demokratiją. Tai tarybos narys Algirdas Bacevičius, reikalaujantį korupcijos pirmininko postą, kartu formuodamas valdančią daugumą, nors puikiai žino, kad antikorupcijos komisijos pirmininkas siūlo opoziciją. Antikorupcijos komisija privalo dirbti. Tačiau negaliu sutikti su tuo, kad antikorupcijos komisija gali tapti asmeninio keršto ir ambicijų įrankiu, susidorojant su politiniais oponentais. Tarybos narys Algirdas Bacevičius nenuilstamai kovojo prieš valdančiosios koalicijos blogus darbus. Aš kovojau su blogybėmis. Kliuvo ir opozicionieriams, kad nepalaikėt, kad nesustiprinat mano kovos. Kliuvo ir konservatoriams, kad atsidūrėte opozicijoje, kad nepalaikėt, kad pasyviai buvot. Šiandien valdančioji koalicija suskilo, kad socialdemokratai ir darbo partija. Jeigu aš balsuoju už tuos, tie mane pakirto. Taip ir galvo. Balsuoju už tų siūlymą, tie mane pakirto. Aš neteiti posėdį nedaliu, kaip kai kurie gali neteiti posėdį. Aš negaliu neteiti darbą. Aš privalau čia ateiti ir aš privalau balsuoti. Dabar yra dilema. Arba čia, arba čia. Ir visada vėl nupirko. Niks nenupirko, dar pinigų negavau, iš nieko ir pasiūlymų jau negavau. Bet čia yra provokacija. Aš turiu bijoti balsuoti, kad nebūtų paskui prieš mane. Pagaliau atėjo metas balsavimams dėl Telšių rajono savivaldybės administracijos direktoriaus Sauliaus Urbono ir dėl mero pavaduotojo Kęstučio Gusarovo atleidimo. Pirmiausia, politikai ėmėsi Telšių rajono savivaldybės mero pavaduotojo Kęstučio Gusarovo. Prieš slaptą balsavimą vicemeras teigė, jog gali kiekvienam tarybos nariui drąsiai žiūrėti į akis. Tarant jūsų valia, jūs išreiškite ją, ar palaikyti darbo partijos siūlymą, kad tai esame neįsparyti. Slapto balsavimo rezultatai pasiskirstė taip. 14 balsavo už, 12 prieš. Kęstutis Gusarovas atleistas iš mero pavaduotojo pareigų. Kitas slapto balsavimo taikinys – Telšių rajono savivaldybės administracijos direktorius Saulius Urbonas. Prieš paskelbiant slaptą balsavimą, meras Sauliui Urbonui suteikė žodį. Nors čia buvo bandyta teikti, kad tai yra mūsų kerštas, iš tikrųjų tai nėra kerštas, tai yra, kad buvo pareikšta nuo socdemų, nuo konservatorių, nepasitikėjimas direktoriaus pavaduotojas, tai tiesiog yra bandymas stabilizuoti esamą situaciją, bandymas ieškoti ir sutelkti tam tikras politinės jėgas, kad būtų galima stabilizuoti situaciją rajone, kad nekentėtų gyventi, nes kaip matom tie kada čia pasidėjo balandžio pradžios, jau 3 mėnesiai, na, iš tikrųjų tai nei darbas, nei savivaldybėje, nei taryboje, nei pačiam rajone, tai neprideda ir ta situacija nuvykus į Vilnių, mes visi žinom. Todėl, na, tiesiog net ką daugiau pasakyti, kaltinimo šimtų neišgirdau, tą patį galima apie kiekvieną pasakyti. Suskaičiavus slapto balsavimo rezultatus paaiškėjo, kad 15 tarybos narių balsavo už, 11 prieš. Saulius Urbonas atleistas iš savivaldybės administracijos direktoriaus pareigų. Už 15 prieš 11. Saulius Urbonas atleistas iš savivaldybės administracijos direktoriaus pareigų. Darbo partijos deleguoti savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojai Kęstutis Anglickas ir Rimantas Žeprauskas darbo vietas išsaugojo.